šitas visas, tiesiog, nu, aš esu Antanas. Šitas mano darbelis, aišku, nebus toks kaip prieš tai pristatytas, bet jisai gimė, aišku, dar nepabaigtas, bet gimė turbūt po kokių poros metų, kaip aną pradėjau. Darbas yra, tai kadangi nebuvo eilinį kartą darbinių sąlygų dirbu, tai teko tiesiog laiko prastumimui kažką susigalvoti. Tai šiuo atveju pasirinktas yra čia vokiečių gaminto Bruder traktoriukas. Esmė tokia, kad buvo sugalvoti iš jo padaryti konversiją, kaip sakant, pridėti vairiausių servų, pavarų ir panašiai. Tai viskas vyko pradžiai taip, kad susiradom informacijos, kaip kiti buvo padarę. Ir prasidėjo visas modelio ordinas. Tai praktiškai mes jį taip labai ten grubiai praardėm. Ir šiuo metu šitame jau modelyje, čia taip gal kažkiek pažiūrėjus, matysis, nesimatys, bet jau yra servo motorai lankstyti šitai vietai. Šita dalis panaikinta čia žodžinės. Kaip sakant, rankinis valdymas šiek tiek buvo numatyta. Jau prie važiuoklės yra patalpinta tokia kaip ir pavarų dėžė, pavadinkim. Panaudota tamija, ten kas kokiais modeliais, jeigu robotukus gamino, tai ten gal girdėta, matyta, čia visus galiu praleisti, parodyti, kas čia atsidėta. Dar kas nespėta sutalpinti, tai yra strėlės kelimą, tai dar nebuvo tiek laiko, nes kadangi čia reikia sutalpinti štai šitoj vietoj, plus dar reikia ranką padaryti, kad kaip sakant, visą tai pasislėps maždaug šičia ir vyks, čia dar reikės ranką suformuoti, kad kelimas vyks. Tai va, visa dėžė šita buvo surinkta ten pagal prieš tai dariusią vokiečią tokią instrukciją ir žodžiu, parinktas tam tikras pavaros laipsnis, pakeisti varikliukai, nes standartiniai pakuotai buvo labai daug apsukų turintis, ten nepamenu dabar tiksliai, bet labai, labai greiti, ten praktiškai jungus, tai ten švilpia kaukė ten viskas. Tai teko truputėlį ten kitokius užsakyti, dar net iš tikrųjų per tiek metų, kiek ten gulėjo, net nepamenu tiksliai modelio šių tų varikliukų, bet esmė, kad jie ten iki ten 10 berats voltų ir gerokai mažiau apsukų turi. Tai atitinkamai pritaikius prie tos greičių dėžės, žodžiu, viskas dabar kaip ir testų metu bandžiau, visai gražiai supas. Tai, na, tai ir liko iššūkiuo dar visokios elektronikos, kuri dar, aišku, dar nesumesta, bet visas valdymas turės tilpti itin mažai zonai. Žodžiu, vat, yra šitas plotas ir į jį turės jau nei daug, nei mažai. Tokio dydžio akumuliatorius. Atveju negaliu padaryti įrenginio, ten, sakysim, kad labai ilgai veiktų, kad ten kažkokius, galbūt kažkokių tokių privalumų turėtų ar ten panašiai, bet labai riboja dydis. Nėra daiktas kažkoks labai talpus vidumi, nes kadangi praktiškai taip žiūrint iš šono, tai čia tos vietos sulik kabinos dugnu beveik. Tai stėra ir vat šita dėžutė, viskas. Ir toj dėžutėj slepiasi visą pavaros sudėtas čia su motorais ir ant viršaus tilps tik tais servo kelnojimas pradėti. Ir visą vietą dingsta, lieka tik tai apačia. Tai kiek dabar dar prieš visą renginį buvau bandęs sudėti, tai praktiškai imtuvą tenka išlukštenti iš dėžutės. Servas, šitą valdiklį irgi
teks kompaktiškai kažkaip sudėt. Na ir dar tokį kaip opciją palikau, ledus sudėjau į kabiną, bus pašvietimas. Tai dar laukiau, užsisakiau moduliuką tam pašvietimui reguliuoti, kad ateitų valdyti iš plytelio. Tai toks įrenginukas, aš jį sakyčiau, pavadinčiau savaitgalio projektus, toks vienetinis švarus darbas, galima užsimti namuose, taip sakant, kokį penktadienį pradėjus galima iki kokio sekmadienio vakaro ir susitvarkyti. Tai kadangi pas mane tokia situacija, kad aš labai neturėjau laiko ir tokių galimybių gamybinių, tai dėl to šis projektėlis toks vat ir gimė, kad gali tokiu vat, neturėdamas labai specifinių kažkokių įrankių, ten elementariai koks aštresnis peilis atsuktuvai replytės ar ten, kaip vadinamas, pusačkės. Kaip sakant, atsisės, nes pagrindė darbas buvo pasidaryti vietos viduj, nes įvairiausių ten pertvarėlės sustiprinimų ir panašiai, tai ten daug kas jie lauk. Šiuo atveju čia dar turbūt gerai palūpėmės užtrauktumėm, nes reikės ten tvirtinimus per naujo padaryti, nes yra daug išpjauto. Vien dėl to, kad vietos daryti reikėjo daug labai. Ir praktiškai vidų tai beveik visą čia išskobintų, gerai pakrapščius, tai čia praktiškai keurį nieko nėra, mes prieš pertvarėlį visko prie. Tai vat, ir toks įrenginukas dar, aišku, reiks pabaigti prie radijos visko sutvarkyti, kad veikti gražiai. Ir bus galima gal už kokio mėnesio per sekantį rekontelą ir parodyti, kaip jisai važiuoja. Tikiuosi galvo detalės jau bus atvažiavę, nes vienas dalis iš europinių sandėlių, kitas iš kiniečių, tai matysiu, jeigu parlėks, tai pamėginsiu sukrauti krūvą. Nes vat, laukiu dar lempučių. Ten valdiklio, tai tas valdiklis greičiausiai čia užsidinė, tik tilp kabinoje, nes daugiau vietos nelabai išvelgė, kur reikėjo, nes pridėjau, sakau, akumuliatorius, imtuvas ir valdiklį motorams, viskas vietos praktiškai nėra, tai reikia dar pavarų, kadangi jinai yra atvira, pavarų tą dėžę pavadinkim, tai ją reikės dar dirbtinai apsaugoti, nes, nu, kad kokia laidai neįlysta ir panašiai, nes tarpsime, vietos ant tiek ten minimalistiškai, kad viskas į pliušikus tiesiog sukaišėjimą ir nebėra kur ką įdėti praktiškai. Tai aš viliuosiu, kad pavyks ten viskas suspaust ir tikiuosi viskas bus gerai. Dar mačiau, aš nedarau čia nais tokio vienas patobulinimas, čia matosi tokie taškučiai. Pats žaislas ten, aišku, funkcionuoja veikia, bet mačiau kitose ten formose, ten kas modeliuoti ir tai ten išsiema, tai daro skilutės ir kas antroje skilutėje daro po plošelę nedidelę tokią. Ir kaip yra pats vikšras, kas antra skilutė gaunasi, kad kaip tik papuola tos ašelės. Iš antros pusės, kai dažniausiai jie ten kažkų klijų pripila į tą varančią vietą, tai rotuką pavadinkime. Tai matomai, kad greičiausia nekabina gerai to vikšro netraukia, tai jie tokia kaip opcija padarė, tokius labai nedidelius ašelės išgrįžioja ir suspatė, jie suklijavė. Tai matysiu, kaip surinksiu, galbūt reikės, galbūt nereikės. Šitą, kur aš žiūrėjau pirmiausia to vokiečio, tai jisai be jau tai buvo pasidaręs ir puikiai veikė. Gal dėl to galimai, kad greičių dėžė yra šiek tiek paslinkta nuo originaliosios tos vietos, kur stovėjo ašelė, dar prieš pradedant visas čia perdarimus, tai sakykime taip, kokie 5 mm atgal ir 5 virš yra maždaug taip, plus minus yra pakelta. Tai galimai gal veiks, o gal ir ne, jeigu ne, tai tada mėginsim tą opciją, kaip ir sakiau, su ašelė nuspręsti. Viliuosi, kad važiuoti. Tai jo, dar bus galima pamėginti. Labai nepurti, kad gali, na. Pasižiūrėjau. Nes dar, sakau, išpjaustyti tiek, kad viskas baigi iškris. Tai va, kam įdomu, dar šiaip įsleką įmečiau, kam įdomu, netyčia per klaidą, netokiu ten, kokia buvo nurodyta dėžė, susakiau, jinai per platį ir man netilpo, tai kažkas, jeigu reikia, tai klauskit. Va. Tai ko, šitas kaušui dvieji. Ir aš pakel. Tuščia. Dvieji, vien tikrai lankstymai. Ja, dvieji yra va čia už
paslėpti už kaušo. Ir vienas bus šičia per alkūnę, taip sakant, į kelimą. Tai, šiaip galiu kur nors YouTube parodyti, kaip jie ten siaučiasi, jis kažkur tai visai gerai atrodo, ten duodasi. Jeigu rasim greičiai. Aš Čia, tai va, dažutą kažkur žiūri dabar. Tai sakau, netgi yra pas mane, aš per klaidą užsisakęs, buvau ten skaičiukai tik skiriasi, netokiai užsisakiau ten ir automatiškai skiriasi ta redukcija ir ten man dydis netiko į vidų iki štai. Mes pažiūrėsim. Tai, gal rasim greičiau. Na, tai šiaip, jeigu kam įdomu, tai yra vat, buldozeris netgi, ten ir ekskavatorių visokių pridarė čia. Jeigu pavyks ras. Galima ten kažką prigalvoti, bet tai vėl, nu, reik žiūrėti, ar telpa, netelpa, ten iš pradžio aš irgi užsiemiau, tai ten reikalų pilna. Čia buldozeris, dabar ras, ten greičia. O, čia va ir yra šitam parodyta, kad o, čia tik trumpai, kaip vyksta, sėk visas išardamas. Teko ir man tokį va padaryti, tai čia varikliukai kitokie sudėti. Apie šitą, kur minėjau, kad greičiausiai ir man teks daryti. Matomai jie nepatraukė to ašies vietos, tai jie atnaudojo tas ašėlės, kad tai va nežinau, kiek žiūrinėjau, tai pas tą, kurio nuo vokiečio žiūrėjau, kaip forume buvo metas, jis nebuvo daro, tai, bet šitie jis ir daro. Tai. Ir čia va strėlės pakelimą kitokio ant sirėgio daro. Paslėpa šonė ir praktiškai nieko nematai. O mano atveju gausis, kad ranka matysis iš servos kaip išeidinė. Tai, aišku, nelabai gal. Čia irgi mato tik vietas, tai nekūdai sutalpint. Čia daug kas mačiau, tai tik tais, kiek teko čia vartyti, kas kofis darė, tai vieną servą dedo ten kaušo tam lankstumą. Bet kažkaip pažiūrėjau, tai nelabai. Nu, važiuojame. Nu, irgi čia pašvietimo pasidarė, tai aš irgi dar įmečiau variantą, kad vis galime tai taigi buvo čia gal kas matė prieš per žinias netrodo prieš kelius metus čia Krisberos su RC modeliais garažo kaisė amerikietis ar kanadietis ten atsimenu nu jau kažkokį ten rusį po namu ten žodžiu kaisė. Tai va, tai irgi ten su jau ten normaliais modeliais, tai prasme, ten maždaug 1:14, o tavo triukas ten kasa ir veža viską lauk, žodžiu. Tai nežinau, ten jau jie kasa kurį laiką, tai ten gal jau bus baigę, ten žodžiu. Tai va, tai visko būna, žodžiu. Tai va, tai toks, nežinau, dar klausimą, jeigu kokį turit klausimą. Toks greitas, kaip sakant, projektas, sakau, savaitgalį, jeigu viso daugiau mažiau, ko užsisakęs turi, tai galima pasigaminti. Ganėtinai toks nesudėtingas, tik tai galva sutalpinti viską biškai. Aš nežinau, reiktų pažiūrėti ant Bruderio dėžės, jeigu rašo ten kiekis prie kiek yra, tai
Ne, čia rašo tik tai, kur pagamintas. Tai va, tai toks va. Įrengimas.